Liberalai demokratai. Labas rytas. Labas rytas. Trukdo radijas jumis. Taip. Kaip jaučiatės po laimėtų rinkimų? Po pusiau laimėtų rinkimų. Labas rytas. Labą rytą. Malonu. Kaip jaučiatės? Kaip Lietuvos birželis jums? Supratau. Jeigu galima konkrečiai, nes posėdžiaujam. Posėdžiaujam. Taip. Duokit telefoną, Liudačka, aš tam paviljonį norim pašnekėti. Profesoriaus neturim šiuo metu. Tai profesorienę duokite. Neturim ir profesorienę šiuo metu. Duokite tą patį paksą. Nu, neturim ir pačio pakso. Eikit nachui tada. Supratau, ačiū. Daigelė.